atsijedu palėpė. Į galvoju, ką reik padaryti trumpą video kelį, tokį reportažiok, kaun čia turėjom pasidarį. Ir va, ruošamės, kaip sakas, eina lentelėm kalti. Čia, ką pakart sakiau, prasiklėjavom visur. Visas siūlis prasivarėm, iki gal susitvarkėm. Susidėjom 2,5 makaroną. Ir kadangi stačia kalsės, dar 3,5 pasigoldėm. Viskas pagal gulščiok, pagal šabloną. Padarytas, matskit, kad kalt stačia dailylėns nedėt tuošto makaron. Teisė prisėjins kalvą ton. Nu, man tai atrodo kažkas žiauraus, kur tas kondensats nusėjins tur dingti. Teisė plivelį priglodus prie to makar. Tai čia neveiktų iki sistem. Vis laik turbūt ventiliacinis tarps padaryts. Čia kap dievą myliu turbūt. Kitep negalbūt padaryt. Jeigu į kitep, reiškia bluga. Nebent amerikoną kažką ten dar su spec medžiagom savo. Prisidėjom čia skardą. Aplia. O čia štas va kapuškali lintelis. Turi va vis ventiliacinį tarpą. Nu pat apačios. Iki pat viršos šį va 2 makarons. Įda 3,6. Tai mūsų vis vidinėms parėn iš apačios. Kelst čia to oro tarpų į viršų. Ir čia viršaus neuždarinėjam, čia užsives ventiliuojams pakalėms ir viskas iš šiandien čia oplia į lauką. Va toik sistemelė. Nu, kaip viskas susimakaronė, nusikali kažkap iš didėjimų tas pastatų baisė. Toks netrodė dėlis iš pirmo, bet gražiai atrodo visai. Nu, čia galvoju, pataupunt, kaip sak, klient pinigelius. Mes nededam tų specialių. Nu, nugraužėk, tu kur būn seitelė, arba tu iš šoks metalėnis. Tas į pigesnį su ko nusams neveik. Nus tur veikti apač tas prišauni. Kap ta peličia įlys, ne kapo neįlys viskas. Ir mums atitinka svarbiausia pagal makaronas turi pas mus. O, tečtoč, viskas lygia. Čia tas klubs reikti tas su pleistriukas užvaryti. Štai, bet dabar pačios nešaudysiam, tai paliksiam tepštas visas. Va. Čia vis mūsų ventiliacinis tarps. Na, į ką pjumą jis dėlis atrodo. Man tai labai gražia. Apačia gulščia. Viršta čia. Super, super. Parodys suvedėjimo lintėlį. Čia atsiskaičiavom, kad sveikom iki viršos pakeltumėm, ką mums gražia. Mums trupus jau atsins parėtum pristog. Ir tada susilotavom jau stačiam kalimu. Ir gaunas va tu šitą zalupėlį, viskas gražia prikam pripjauti, čia pač pasidažys ir nereiks jokių skardinių palongių dėti. O čia laša lietaus kap lašės, ten bliukšt ir kresame į apačią, čia tiek daug neklius. Dar šiek tiek paskiau skardinis visokis palongis, iš apačios paskiau matos pilka spalva, vėl negražia. Nu žodžiu, papildom pinigą, tai toks variantas man gražia. Kon mes varom kalti tuos seins dabar viršos. Susivarysiam vis virš, jau bus labai gera. Paskui liks tik peršaudyti suvinukas. Lintelėm šaudyti, va toks suvinukas mes naudojom šitas. Be galvučių praktiškas. Turėm pistoletą. Susidedam vinuksą. O, paukšt, praktiškai net nesimato vinukų. Čia labai gera prisikabinti ir nereikia iš kartų čia tau tiksliai šaudyti. Paskiau, čia šitą poveiną vien normaliai šausiam į ton veitą. Taukšt. Ir prisispaus vis laik špūnus, vienkiai atspaus. Nereikia po 2 vien čia šautiens, užtenk poveiną vienelį šauti. Aišku, tu finišinis, ką pasvadin, kalupudo, nes jį pasiraičius lentelis, ką prisitrauktum, ką nepabėgtum gulčiuks, tai kalupudvė vienis. Bet laikonos tvirta, net plėšitas, taip, kaip tu norėtum lengvę. Va tiek žinių. Sak, žmogus gal žiūrėti į 3 dalykus. Į degunti ugnį, į degunti vondinį ir į dirbunti žmogų. Niekad neatsibos, šergišta va. Laukų lentų. O kol laukam lentų, galėm į pagulėti un drubinį pasilėpi va. Būn va toik situacijai, kad kali. Paskiau užsived vieni iš ilgienį lentą. Ir žiūri, kad čia leik tarps. Nereik skubėti nuos laužti į apačią, kap kitką laužtų ant tarpų,
kad panaikinti, tada vis lens pradeda raityti, įsibėgioti. Geriau vis laiktai trumpinį galiuką pasibėg apkali. Rek paimti ir išmušinėti vis į virš, pabėžk ir išdalinti ton tarp. Ir pasislėps ir bus gražia, tai jo parodysim. Nu va, tai niek nesuprasi. Viskas išsidaudžiu per kokį 7 lintuitis. Ir viso, nereik lungstyti niekados lintų. Nu va, turėm vaizdėlį tokį išpušindėjus. Gražu. Enam biškar čia parodysiu. Sunauji šapačką. Uipa, vyručiai. Nu va, tai jau parodys, kaip mes prisipjaunam apačius. Kad gautus visur lygia pagal palongį iki pat viršaus, nereiktum tų kampų tai gaudyti. Pasijim tu į klioskelį, pasispaudi ir vis laik dedi lintų centanus viršaus. Vis prispaudinėjai. Kampą pasigavusiai gaunas ledas. Čia biški skardu tep atlinkiau, kai iš galo vandau išbėgtum, čia leižuvėlį užlinkiau ant tuos lintelis. Čia prisišaustas tarp sumažės, neapsimatys nieko. Nes kai te fundo, jeigu bėg šitais, už to pašalį vis laiklį jūs dabar čia toks atburtaujams galvos čiukšti. Ir viskas į apačią pabėgs. O be to, vis apačias čia ir nupjauts po 15 laipsnių kampų. Teik čia visur 15 laipsnių pjaunam, kad vandens lašas niekados nesilaikyto muntanos. Ir padarom taip tarp apie centimetrį nuskardos. Galbūt pilna nukreis, kur vandens lašo. Tai va. Bėžkį užsitavarinau rytoj jau materijol konstrukcinių varžtukų 800, nes reiks va toks kampuks prisėjant sakti, toks variantas jums galvoj, šmaukšt ir čia paskui prišuono brusiok, su mažesnės varžtukas jau prisuksim, tai man pasimėjo 200 tokių varžtukų, kaip vein mėla dėjimą, važiuonami traukio varžtų. Barzda pasišiaušus vis, atrodo, kad velnys. Vienas minus turint barzdą, kad dirbs statybos, tai vis laik čia dolkių prienus ar paleiktų. Aš nežinau, kaip šiaudėnin, turi nori, nenori, tu viskia šampūnas, mailiukas, minkštiklės, plautis, kalauti, ką būtum švelninti, nes kitaip, kaip ražiai inšlautų būtų. Va tiep, kurio čia ištroško, galvoj, pažiūrėjau nusipirkti ar atsigerti į lėksnumį. Šiandien tai gerda bajai turėjau maunų miestį, skardos rulonis įdėjau lungstiniam, tep išilgau, tep šito įsidėjau. Na, į savo konius galvoju, sekmadieninis vairuotos. Šas tik tas iš aikštelis teisėjai kelį niek nepraleidys. Aš tik un stabdžiu, o rulis man teisė čia į koprą kalop persidėnį. Tai skaudėjai biški. Vis dėl to svoris, kiek jums gal sver, kiek 70 kg, gal 80 kg, nežinau, kiek jums sver, bet sver nemaža. Kliovė irgi nebluga. Ta gera, kad ne, ant mirtinų stabdžių žvario. Jeigu čia būčiau mirtinas pareis, būt muzėti nukorkaulį nulaudžius maniai. Žodžiu, vežant skardą rek prisirėžti ir lunėlį, kad niekur neklibėtų. Čia galvoju, tai jau visi mes, staigė, nulieksiu čia, paukšt išsilenks, jo, staigė, vėliam, gali be nugaros palikti. Reik būti atsargę visur, nes mašino vežut kur nors. Ir tep kitur pasižiūr, kad kiti stukdingė čia blikos. Tep prisikraun, prupatau sen, dar visokių skardų prisidėt lap. Kap gal grėt, palik be ausų, be akių, į be kakų. Tai va, toks naujienėlis žodžiu. Kaip sako, būkit atsargus gerbiamieji visur ir visada. Nelaimė tyko jūsų. Bet aš vadovau jūs kitą taisyklį. Būk be baimės, nebus nelaimės. Jūs būk be baimės, nebus nelaimės.